Sveiki, ketvirtadienio vakaras ir metas apžvelgti svarbiausius šios dienos akcentus. Čia LNK žinios, aš Lina Kairytė. Ir su sporto aš Asta Žukaitė. Trumpai ką matysite. Baigėsi elektros kainų kompensavimas. Penktadalį milijono vartotojų gali ištikti šokas išvydus sąskaitas. Kai kurie atsibus ir su dideliais tarifais, sužinos, kad yra likę. Ar pavyks iškelti ministerijas? Konkursas architektams dar tik skelbiamas, bet vienas projektas jau pavestas Šimašiaus žmonai. Niekas nematys, kas kokį projektą pasiūlė. Jeigu kažkas išsiduos, tai bus šalinama. Rusijoje prasidėjo valymai. Sulaikytas ir į kalėjimą įkištas rusų generolas Surovikinas, kuris neva iš anksto žinojo apie Prigožino planus. Tuo metu Putinas mėgaujasi moterų dėmesiu Kaukaze. Uždrausta komandiruotė. Kodėl keturiems Seimo nariams ir dviems jų patarėjams neleista keliauti į Urugvajų? Kažkas čia verda, tikras didelė Santa Barbara, tai aš tame tiesiog nenoriu dalyvauti. Ir apie tai, kuo liko nustebinti Pabradės poligone karių pratybas su aukščiausiais politikais stebėję vokiečių žurnalistai. Buvau daugybėje Bundesvero karinių pratybų, bet Riterio dar nesu matęs. Baigėsi elektros kainų kompensavimas. Nuo Liepos pirmosios gyventojams už elektrą teks mokėti visą kainą. Todėl nepriklausomi elektros tiekėjai ragina pasikeisti sutartis ir kainą susimažinti. Amplūdis norinčių naujų sutarčių pastaruoju metu buvo milžiniškas, tačiau 200 tūkstančių vartotojų su sutartimis nieko nedaro. Gabrielė Grigošaitytė praneša, kad antrą mėnesį iš eilės elektra Lietuvoje vėl brangsta. Nepriklausomo elektros tiekėjo duris klientai varsto kas minutę. Paskui